Tai jeigu ateina žmonės pas tave su problema, nori, kad ją išspręstų, bet gal yra kažkoks dalykas, kurį tu pastebi, kad vat, visi žmonės arba visi verslai, kurie ateina, turi tą pačią problemą. Nežinau, parduoda kažką, neaiškiai komunikuoja, ką parduoda, įeini tenais, nesupranti, kur ką daryti, tam puslapį ir panašiai. Pagrindinė problema ir tema yra tai, kad žmonės įsivaizduoja, kad jie arba jų produktas yra kitiem įdomus. Bet čia yra labai žmogiškas dalykas, čia yra mūsų ego, mes esame visi savo pasaulio centras ir mes visi įsivaizduojame, kad jeigu aš jau sukūriau produktą, man jis asmeniškai labai įdomus ir svarbus ir aš tiek sudėjau laiko jį, tai jis bus įdomus ir kitiem. O kodėl turėtų? Visi kiti yra užsisukę savo gyvenimuose, savo kažkokiuose dalykuose ir prašyti žmogaus, kad palauktų, sustok savo gyvenime dabar ir duok man savo dėmesį, savo tos kognityvinius taškus, kuriuos tu galėtum skirti, žiūrėti TikToką, nežinau, ar tos pačius pinigus, kuriuos galėtum išleisti ant latės, arba dar kažko, dabar tu skirk man, kodėl jis tai turėtų? Tai va šitas yra pagrindinis, kad čia yra ir iš behavioristinės pusės tema, bet tikrai ir marketingistinė didžiulė problema, kad verslai, produktai susifokusuoja į save, ką aš noriu pasakyti, kas aš esu, kodėl aš esu toksai geras, kodėl aš esu toksai ypatingas. User doesn't care. Vartotojas scrollina kažką, bimbinėja, ten vieną žiūri kitą, o TikTokas iššoko, čia gal biškį įdomiau yra. Ir tada ir gaunasi taip, kad aš sukuriu tą savo puslapį, kuriame aš pasakoju, ką aš noriu pasakyti, net neįsigilinus, ką mano vartotojas nori girdėti. Vienas dalykas, ką jis nori girdėti, kitas dalykas, ar apskritai aš jo kalbu, nes irgi dar mane kas irgi tokia, tas būna, kaip būna to profesinės ligos, kur matai kažką tai ir pradeda skaudėti pamačius. Tai man labai skauda, kai aš matau kažkokią labai keistą kalbą, nes aš pati su kopijos, nemažai dirbusi, su tekstais, kai aš matau tuos kažkokius sudėtingus žodžius, tos sakau, tenai expand, grow, accelerate and boost your growth. Žargoną. Tokį žargoną, kuris, bet vėlgi, aš kaip kūrėjas, kai aš kuriu tą savo produktą ir noriu pasakyti, koks jis yra amazing, tai man atrodo, kad šitie žodžiai yra tobuli, čia parodys, koks yra didingas produktas. Vartotojas perskaito to žodį, jisai gyvenime pats to žodžio nenaudotų, jeigu aš to žodžio nenaudoju, reiškia, jis neegzistuoja mano realybė ir žodyne, tai aš praktiškai skaitau kažkokią tai užsienio kalbą, kuri man nekelia jokios emocijos, jinai manęs neliečia. Aš jos nesuprantu, jinai visiškai mane turi to tokio realumo. Kažkokie neaiškus terminai, kokią tai vertė, ką tas maximize growth, ką tai reiškia, nieko nereiškia. Man reikia, nežinau, website, man reikia batų tepalo, tai kokie maximize growth, aš turiu suprasti, ką man čia parduoda. Tai pagrindinė tema dažniausiai būna, kad yra kalbama per sudėtingai, kažkokiais žadama neaišku, kas yra visiškai intangible, neapčiuopiama, nesuprantama paprastam vartotojui. Yra parduodama tai, ko vartotojui galbūt nereikia, bet tai, ką aš noriu parduoti. Ir dažniausiai tiesiog būna per sudėtinga, jeigu atvirai. Aš girdėjau, vienas verslininkas visai neseniai buvo pasakęs, sako, manau, kodėl mano didelė dalis sėkmės yra, todėl, kad aš, socialiniuose tinkluose, kad jis žiauriai išpopuliarėjo, pardavė ten savo knygą per savaitgalį, man atrodo, kelius šimtus tūkstančių kopijų ar kelis milijonus kopijų, kad 116 milijonų, man atrodo, apyvarta buvo ir taip toliau. Jis sakė, aš kalbu apie verslą 5-ko lygmeniu. Absoliučiai. Tai čia ne tik apie verslą, visos Amerikos prezidentų kalbos yra parašytos 5-6 lygmeniu. Ne dėl to, kad jie yra kvaili, ne dėl to, kad jų publikos yra kvailos, dėl to, kad žmogui kognityviškai yra lengviau apdoroti informaciją, kur yra lengva apdoroti, paprasta. Sudėtingą žodį, aš turiu žiūrėti ir galvoti, ką čia šitas žodis reiškia, jeigu šio nesuprantu, aš turiu žiūrėti šoninius žodžius ir bandyti jį, tai yra mislė, aš turiu spręsti tą mislę, ne? Ir tai yra kognityvinės pastangos, tai yra sunku, mes tingim užsiimti kognityviniam pastangom. Ir kitas dalykas, tai čia irgi yra tie... ką mums yra paprasta, pavadinkim, perdirbti smegenimis, tuo mes pasitikim. Kuo paprasčiau, tuo atrodo patikimiau. Tai va čia vienas iš tų šališkumų ir bias. Tai irgi būna, kad atrodo sudėtingai pasakysiu, skambėsiu kaip labai protingas žmogus. Tai yra absoliučiai neteisingai, nes žmogus kaip tik ko jis nepažįsta, jis atmeta. Jeigu aš ateinu į kažkokią tai, tarkim, paskaitą ir ten yra labai sudėtinga terminologija, aš sėdžiu ir ką aš jaučiuosi, kaip aš jaučiuosi, kad čia ko gero ne man. Ačiū, kad peržiūrėjote šitą vaizdo įrašą iki pat pabaigos. Mums padės jūsų palaikymas, o tą galite padaryti paspaudę mygtuką patinka ir prenumeruoti. Jeigu norite išklausyti visą pokalbį, jo nuorodą rasite šio video aprašyme.